koks gali būti jausmas, jausmas yra labai skaudus, labai, labai sunkus. To labiau, kad aš, mano, kaip minėjau, dienotvarkiai visą laiką būna prieš šešias, klausau Marijos radiją, kasdienis Dievo žodis, po to klausau gimtoje žemę, Lietuvos himną. Ir toliau mano dienotvarkė galiu pamiegoti, galiu laisvai jaustis ir esu laimingas be galo šito gyvenimo, kurio dabar gyvenu. Nes po Lietuvos nepriklausomybės, po sąjūdžio laikų, sukūręs irgi iniciatyvinėje grupėje, dalyvavęs sausio įvykios, man tai yra be galo kaip žmogui aktyviam, neabejingam politikoj, šitas įvykis labai skaudus. Labai nuvylė mane, sakykime, vakarų politika. Daug buvo kalbama, daug pažadų, sankcijų, bet jos visos pavėluotos. Labai teisingai šiandien pasakė mūsų Seimo pirmininkė Nilsson. Gėda mums už vakarų politikų kalbas, kuriais viskas pavėluota. O viskas matėsi iš to mūsų monstro, Putino kalbų, iš jos laikysinos, kad jis nenurims ir puls mūsų tą gerbiamą Ukrainą. Šiandien jisai 5 valandą kaip tik paskelbė, kad Ukraina ne karo paskelbė, bet paskelbė Ukrainą invaziją ir jis kaip Ukraino tauta pavadino ne Ukrainos tautą, bet huntą. Reikia sunaikinti Ukrainos huntą, jo įsireiškimai. Tai mūsų Europa ir, sakykime, per 75 metus, tos taikos metus, mes nepastebėjom, kad subrandinom, užauginom dar vieną Hitlerį, dar vieną Staliną. Tai yra labai skaudu ir man, kai pokario laikų mačiusiam žmogui pokario laikus, paaugliui, kaip irgi Amerikos balsas, kiek sunaikino mūsų Lietuvos jaunų vyrų, irgi pažadais. Palaukit, ateisim, išvaduosim, pastiprysim ir tikėjimės laukiam. Tai taip išeina, kad kiekviena tauta turi būti savistipri. Nepatikėti kitų pažadais, tai šiandien aš linkėčiau nesusiskaldyti mums patiems lietuviams, neieškoti kaltų tarp savų, o kadangi prasideda kažkokie perversmai, tada atsiranda to ir tarp savų išmanančių, žinančių ir susiskaldančių. Aš pamenu sąjūdžio laikais po nepriklausomybės, kai įvyko Maskvos pučas, tai kai kas labai buvo, ne kai kas, bet dauguma buvo apsidžiaugusių. Net toj įsitraukė raudonas vėliavas, nes jie buvo pasislėpę. Taigi nenorėčiau, kad grįžtų tokie veiksmai, kaip iš po sąjūdžio laikų, iš po pučio Maskvos. Tai linkiu lietuvių tautą ir savo pačiam ramybės susikaupimą. Aš tikiuosi, kad jų yra laikančių ir stovinčių. Prisiminkim šiokią tokią, nu ne šiokią tokią, bet gana realią politiką. Kai sąjūdis, kai Lietuvos nepriklausomybė atkovoja, tie, kurie kovoja, ir, sakykime, pirmasis Seimas, nu, tarybos deputatai skaitėsi. Po kiek laiko, kas atėjo į valdžią? Į valdžią atėjo, pastovėjo gražiai už nugaros, pastebėjo, kad jūs jau iškovojat, ir atėjo Brazauskis su savo, kaip sako, su savais. Tik stiprybės, labai gaila žiūrėti visus reportažus, kaip matai iš Ukrainos, kaip kalba mūsų irgi buvęs iniciatyvinės grupės narys Alvydas Medelinskas. Jis ten dabar Ukrainoj, jau 6 mėnesis, jis nenori tų koordinačių, bet jis šiandien rytą kalbėjo. Graudu, kaip matai, kai supranti, mama su mažu kūdikiu, močiutė sena, stovi ir sako, čia jau mūsų, sako, kiekvieną dieną
pripratom prie tų šaudimų, prie tų bombardavimų, bet dėje, o dabar, sako, taip suaktyvėjo, kad jau, nu, kaip jis sakė, tvatina į tvatiną. Karas prasidėjo. Karas prasidėjo.